Tai, kad Centrinio armijos sporto klubo futbolininkai rikiuojasi tarp pirmaujančių Rusijos Premier lygos komandų, jau eilę sezonų nieko nestebina. Tačiau tai, kad turnyro lentelės viršuje įsitaisė Lokomotyvas, daugeliu futbolo specialistų netikėta. Skirtingų kartų treneriai, tačiau vienodai geras žaidimas. Tai būtų galima apibūdinti šių dviejų klubų pasirodymą pirmajame čempionato rate. Kam geriau seksis Maskvos miesto derbyje, sužinosime tiesiogiai stebėdami rungtynes iš Rusijos sostinės. Jau sekmadienį 15:30 Lokomotyvas prieš CSKA, tiesiogiai tik per Sport 1 ir Sport 1 HD.